Labą dieną, esu Gabrielė iš Kazio Varnelio namų muziejaus ir šiandien jums šiek tiek papasakosiu apie portretą ir autoportretą. Mes turime labai daug meno kūrinių muziejuje, nes Kazys Varnelis buvo ne tik dailininkas, bet ir kolekcininkas. Už mano nugaros galite matyti patį Kazį Varnelį, tai yra jo draugo sukurtas Kazio Varnelio atvaizdas, kuris turbūt buvo tapomas netgi kelių sutikimų metu. Tai paprastai portretai yra kuriami, dailininkas susitinka su tuo žmogumi, kurį nori įamžinti, paprastai sukomponuoja kažką fone, čia irgi galite matyti šarvus, taip pat dailininkas Kazys Varnelis geria kavą tuo metu, kai yra kuriamas jo portretas. Kartais už portretuojamojo nugaros galite matyti gamtą arba tiesiog kažkokią draperiją arba kitais žodžiais tariant medžiagą arba audinį. Ir portretas gali būti ne tik tapytas, tai gali būti ir piešinys, ir fotografija, ir skulptūra. Tai reiškia, kad portretas išraižomas medyje arba iškalamas akmenyje. Portretas gali būti vieno asmens, gali būti dviejų, kitaip vadinamas poriniu, ir gali būti grupinis. Paprastai poriniame portrete vaizduojami, pavyzdžiui, brolis ir sesuo arba vyras ir žmona. Grupinėme portrete gali būti šeima, gali būti bendradarbiai, bet paprastai vaizduojami giminystės ryšiai susiję asmenys. Kalbant apie portreto tipus, jis gali būti kuriamas vaizduojant asmenį iš priekio arba en face. Tai yra prancūziškas žodis, dažnai naudojamas apibūdinti būtent tokiam būdui. Taip pat galima žmogų pavaizduoti iš šono arba profiliu. Ir taip pat galima pavaizduoti asmenį visu ūgiu. Kuriant portretus, paprastai stengiamasi sukurti tam tikrą nuotaiką. Dėl to gali būti prieš tai labai rimtai apgalvotas apšvietimas, fone galbūt sukomponuoti kažkai ypatingi daiktai. Kiekvienas dailininkas bando perteikti portretuojamojo charakterį ir aišku, žiūrint į portretus mes galime supažinti su tam tikro laikotarpio mada. Dėl to galbūt kartais, kai vaikštote po muziejus, tie žmonės, kuriuos matote meno kūriniuose, šiek tiek atrodo keistai, bet tai yra tik todėl, kad portretai sukurti labai seniai, kuomet žmonės visai kitaip rengėsi arba visai kitaip šukavosi. Šiandien turbūt jūs taip pat dažnai save portretuojate ir tai darote mobiliųjų telefonų pagalba, kurdami asmenukes. Fotografija yra taip pat puikus būdas kurti portretus, bet tokia galimybė atsirado tik maždaug prieš 200 metų. O kažkada seniai, tiesiog dailininkas pasisodindavo žmogų ir sukurdavo jo portretą. Aišku, yra ir fantastiniai portretai, kuriuose vaizduojami net neegzistuojantis asmenys. Tiesiog dailininkas vienas tokius portretus gali kurti atsisėdęs studijoje ir jam nereikia nei kažkokio pozuojančio asmens, nei tam tikro fono. Viskas gimsta dailininko galvoje. Kazio Varnelio muziejuje mes turime ir autoportretų. Ar žinote, kuo jie skiriasi nuo portretų? Dailininkai, kurdami savo autoportretus, dažnai patys susikuria kažkokį foną arba jį tiesiog įsivaizduoja. Ir kalbant apie senuosius meistrus, dažnai mes apie tai, kaip jie atrodė, galime pamatyti tik iš jų sukurtų autoportretų. Ir kartais dailininkai netgi save įkomponuodavo labai dideliuose kūriniuose, kaip vieną iš kompozicijoje dalyvaujančių asmenų. Ir tik labai gerai žinant, kaip dailininkas atrodė, galima jį atrasti tame paveiksle. Muziejuje mes saugome ir kelis Kazio Varnelio autoportretus. Jie yra dabar jo studijoje arba dailininko atelje. Atelje vėlgi yra prancūziškas žodis, kuris apibūdina dailininko kūrybos erdvę. Kviečiu tave susikurti savo autoportretą. Kaip tai padaryti geriau, sužinosi iš užduočių lapų, kurie bus pridėti prie filmuko. Jais gali dalinti savo draugais, šeimos nariais, juos gali atsispausdinti daug kartų. Tikiuosi, kad tave aplankys įkvėpimas ir galbūt norėsi sukurti ne vieną, ne du ir ne tris savo autoportretus.